Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Tai mes dabar turime laiko pakalbėti, pabendrauti vienom ar kitom temom, ar klausimus atsakyti, kažkokie tai domina. Tam yra laikas skirtas. Tai kiek laiko norėtume paklausyti? Tai visą paskaitę. Porą dienų. Tai kažkiek papasakosiu, kiek jausiu, kad išeina. Vis tiek daug dalykų turbūt jau žinosiu, ką žinokės. Ar įdomu kosmologija? Kažką visatos forma. Vadas yra visos formos visata. Jeigu nei kosmologija, nieks neatsimė, kaip formoje visata yra. Kiaušinio formos, kažką sferinė. Ir visata, reiškia, turi kiautus. 7 ar 8 kiautus, viena šaltinėse randame 8 ar 7. Ir tie kiautai yra praktiškai labai stori. Visatos kiautai kaip kiaušinio lukštas. Ir pirmas kiautas yra iš žemės elemento. Antras kiautas berods yra iš vandens elemento, trečias kiautas iš ugnies, ketvirto iš eterio, penktas iš oro, ten dar kiti kiautai eina. Ir pati visata gaunasi labai mažytė, sakoma, vos ne kaip atomas palyginus, o ta ertmė visatai, kurioje mes gyvename, yra labai labai mažytė, palyginus su visais tais kiautais. Įsivaizduokite, kaip kokose būtų riešutas, taip, ir jokie valai būtų kokie nors 100 metrų pločio. Tai tas pati ertmė kokose riešutė būtų labai mažytė. Ir skaitės visata, nors mums labai didelė atrodo, palyginus su kiautais, kiautų storiu, labai mažytė ertmė visata. Ir tai mažo ertmė gyvename mes, kurie yra dar mažesni. Tai ta ertmė išsidėsto 14 civilizacijų, 14 planetarinių sistemų. Ir 7 planetarinės sistemos yra dorovingos, o 7 planetarinės sistemos yra demoniškos kultūros. Demoniškas civilizacijas. Tai vat, Žemė yra 8 planetarinė sistema, randasi 8 planetarinėje sistemoje. Iš to planetarinėje sistemoje yra daug kitų dangaus kūnų. Ir mes šitoje Žemėje turim savitą kultūrą, turim tam tikrą kūną gavę,
tame kūne dominuoja koks elementas? Vanduo. Vanduo, taip. Tas kūnas yra labai labai apribotas. Jis yra labai labai mažai išvystytas. Mes negalim judėti greitai, mes negalim pašokti aukštai, mes negalim keisti parametrų kūno. Jis yra labai labai apribojantis. Jis yra sunkus, mes negalim eiti per sieną, o norėtume. Jis labai yra apribuotas, jisai serga dažnai, jis nėra patvarus, maksimum 100 metų sutvertas. Vidutinis koks dabar amžius pasaulyje yra? Ar Lietuvoje vyrų moterų metų? Šiam 7 metų, ne? Tikai nedaugiau. Vienas kitas ten betraukia, vienetai iki 90 metų, bet taip, 80 metų ir tai dar visi atsimena, va, sako, buvo. Toksai, tiek metų gyveno. Tas kūnas, nes jis iš tikrųjų labai ribotas, pripažinkime. Ir tai yra mūsų planetarinėje sistemoje, jisai toks duotas pagal mūsų nuopelnus, pagal vietinę kosmologiją. Aukštesnėse planetarinėse sistemose kūnai yra tobulesnėje. Ten dominuoja kiti elementai, pavyzdžiui, Žemės planetarinėje sistemoje skaitosi dominuoja Žemės elementas, ne vandens. Yra kūnai, kuriuose dominuoja ugnies elementas, tai yra ugniniai kūnai. Tai va, tie ugniniai kūnai yra švytintys kūnai, žmonės, kurie meditacijose mato angeliškas, ne angeliškas, bet šiaip aukštesnės būtybės, dažnai mato švytinčias būtybės, dėl to, kad jų kūnai yra natūraliai šviečiantis. Nereikia apšviesti, kad po to fotosesija padaryta, žinot, apšviečia, silės irgi ten. Praeina va kažkiek valandų, saulė nusileidžia, jau nebemato žmonės viens kitą. Ten neįtakoja, gali visiškai tamsoje asmenybė šviesti taip akinančiai, kad tu negalėsi žiūrėti tą kūną, į patį kūną, akių net nebematysi, net visą kūną nematysi, nes kūnas išskleidžia baisę šviesą. Ugniniai kūnai. Yra kūnai, kuriuose dominuoja oro elementas. Ir yra kūnai, kuriuose dominuoja eterio elementas. Tai yra labai sunku suvokti, kas yra per kūnai. Bet tie jau kūnai, jie gali keisti savo formas. Ir toks atsiranda, toks. Jie gali išnykti, atsirasti, skrieti erdvę. Gali pavirsti bet kokią formą, į vyrišką, į moterišką, į gyvūną, į paukščio. Dėl to mes žinom, visos Žemės legendose yra prašoma jau apie būtybės, kurios keisdavo kūnus. Visose. Paimkit indienus, paimkit Afrikos atstovus kultūros, paimkim šitos šamanus, paimkime Japoniją, Kiniją, Indiją, visur, surasit tą dalyką, kad buvo būtybės, kurios galėjo keisti savo kūną. Iškiai yra tobulesni kūnai, kūno formas. Ir tiek tose kūnose, pavyzdžiui, iškeregystė yra natūrali, kaip pas mus paprastos akis. Tai pas jos yra iškeregystė taip, kaip vat, mums duotas akis, tai jums duota plus dar iškeregystė. Nereiklavinti tos iškeregystės. Arba judėti minties greičiu yra natūraliai duota. Judėti minties greičiu. Pavyzdžiui, Šilabagatama prašo tokią planetarinę sistemą Siddha Loka, kur gimsta gyvos būtybės iškart su mistinėm galim. Ir jom nereikia erdvėlaivių, kad persikelt iš vienos taško į kitą tašką. Nereikia tiesiog erdvėlaivių. Jos gali sumažėti iki atomo dydžio kūną, iki atomo dydžio sumažinti. Ir gali išsiplėsti iki begalinių gabaritų. Jos gali paimti bet ką iš bet kur sitkose. Jos gali veikti protą, pilną hipnozę duoti 1000 žmonių, 1 milijonai žmonių sitkose. Bet jie yra, Prabhupada rašo, tyri atsidavusiai. Jie gimsta su tokiom galimybėm. Jie jau turi, tai yra, kaip kompiuterį išleidžia, ten jau būna sudėta, taip kaip kompiuterį. Ten tiek atminties, toks procesorius. Ir visos smegenys visai kitai veikia.
Ir yra išminčių planetos, kuriuose yra dar didesnės galimybės. Ir automatiškai kiekvienoje planetariniai sistemoje tie kūnai yra vis tobulesni ir ilgiau gyvena. Ja, Brahma gyvena 311 trilijonų metų, reiškia. Toks jau yra gyvenimas, 311 trilijonų metų. Tai viena Brahmos diena prilygsta 8 640 000 000 metų, viena Brahmos para. O tos būtybės viena para va tiek trunka pas mus. Reiškia, jinai pas ją praeina diena, pas mus praeina tiek laiko, kad mes iš vis net istorijos vadovėlį neberašom. Pas ją praeina diena. Ir tai vat, yra 8 planetarinės sistemos, 7 viršų, 7 žemyn. Visa 14 aukštų visatai toks, kaip viešbutis su 14 aukštų. Ir kitos 7 žemyn irgi yra labai išvystytos civilizacijos. Ir tenais gyvena demoniškos natūros asmenybės, reiškia jos užsiema praktikom, bet jos negarbina Dievą. Bet jos užsiema praktikom. Praktikom kokiom, pavyzdžiui, jos garbina aukštesnius demonus, labiau pasiekusius demonus. Ten, pavyzdžiui, aprašo, ten irgi yra šventyklos. Bet šventyklose stovi ne Višnu, ne Krišna, o stovi galingesni demonai. Kartais demonai, va, pavyzdžiui, kaip Hiranyakašipu garbina Brahmą, visatos kūrėją. Bet su tikslu gauti mistinių galių, kai gauna mistinės galės, nustoja garbinti. Po to kiti žemesni demoniukai garbina tą didelį. Bet jie vis tiek garbina. Ir žmonės praktiškai, va, žmonių rasė, šito 8 planetariniai sistemoje nėra mažiausiai pažengus iš visos visatos. Tai yra patys, nu, tokie lopšelis. Palyginus, nu, jeigu paimtum profesūrą, doktorantūrą, tai būtų lopšelio, va, tokio, kurie iš vis nieko garbinti nenori. Ego yra toks didelis, kad nieko absoliučiai garbinti nenori. Save garbina, nu, savo intelektą, renesansas. Save garbina padėti. Nuogus vyrus lipdo, va, natūralu, čia yra grožis, gamta, žmogus. Kodėl dėl to, kad, na, aišku, buvo bažnyčia nekvalifikuotai pamokslavo šiandien darant, ne? Pamokslavo su kardais. Tai žmonėm natūraliai jie kaip protekstą metė, kad užtenka čia supranti. Žmogus yra tobulas, vaizduokim jį nuogą, nes viskas yra tobula. Ir jis yra kuriantis, užtenka čia daug nugąsdinimų ir priespaudos taip toliau. Bet taip pat kali jūga ir po to, kai prasidėjo, taip ir dabar tęsiasi, žmogus kaip dievas. Nu. Bet aš manau, tai bet aš manau, o dabar aš manau, jis įmasto kažką. Bet to, kad nu paimtų, paskaitytų, ką jogai parašė, palikimą paliko. Ne, čia ką čia skaityti, čia kažkokie. Kas čia tokie, sėdi čia kažką. Kažkokie su skurliais, kažką čia rašo. Wikipedia, paskaitysiu. Tai va, tai yra demonai, kas įdomiausia. Demonai, tikri. Jie vedas praktikuoja labai griežtai. Pas jos nėra tokių dalykų kaip savęs, o, reiškia, savidestrukcija. Pavyzdžiui, kiek teko domėtis žemėje esančių, reiškia, demoniško tokių atstovų klanais. Tai tos šeimos jos nevartoja, nepropaguoja nei alkoholio, nei rūkimo. Jie priima tai, kad reikia, kad yra destruktyvų, kad yra silpnybė. Jie irgi labai tobulėja, jie atlieka praktikas, jie atlieka rytais keliasi, medituoja, garbina demoniškas jėgas. Ten eina mokytojai seka, yra iš kartos į kartą šeimos, perdada tą jėgą okultinę. Ir jie užtat yra aukščiau už paprastus žmonės. Ir automatiškai, taip žemė galima į tris dalis tokias pas demoniškos esybės, kurios stipriai į okultizmą palinkusias. Yra dieviškos asmenybės, kurios daugiau palinkusios į dvasinės tradicijas, religinės. Ir yra ta bendroji masė, tie lapšilinukai, kuriam nieko nereikia, tik duok alaus ir viskas, ir jūros šventė, jiem nieko daugiau nereikia.
Aišku, jo šventė yra gerai, bet tai yra masinis nusigėrimas praktiškai. Ir jeigu at, aš vaikštau toj sekundė, aš vaikštau šitam pajūryje ir kokiu šiukšliu labiausiai rasi pajūryje? Taip, labiausiai rasi laus butelis. Tai jau iškart rodo, ką daro su žmogum. Reiškia, žmogus pagėrės, jisai jau atitrūksta nuo gamtos, palieka skardinės jos tūkstantmečiais. Plius jos surudys, eis kažkas įsipjaus, nes nuo aštaus kampai atsiras. Aš tikrai pažiūrėjau, kas palikinėja šiukšlės tie, kurie geria. Akivaizdžiai. Tai va šitiem žmonėm yra pilama, nu, pilama, jau dar pamačiau tą skardinę, tokia nudilas iš vyturio. Ir dar užrašyta didelėm raidėm, daugiau alaus. Jis kažką nu... Galiu pasakyti, aš noriu pasakyti, kad švyturio šventė galėtų dabar vadinti švyturio šventė. Trakui, atsiprašau, jūro šventė, švyturio šventė. Vienai taip ir daug atrodo, nes visur propaguojama tie nameliai, švyturio mėtosi pilno kavarių. Tai va, tai va, įsivaizduokit šitą kategoriją žmonių, kurie iš tikrųjų yra labai labai rizikingoj padėti, jos reikia jų... užuojautą reikštį. Jie yra masiniai tie vartotojai žemėje, jie sudaro didelį procentą. Galiu pasakyti, na čia taip, jie paprasčiausiai yra kaip ir dauguma, biški kitokioj sielo stadijai. Jo, yra evoliucija labai, kaip pasakyti, kitoj stadijai. Ir dabar kas įdomiausia, kad tos planetarinės civilizacijos, tos žemutinės ir aukštinės, jos netmenamų laikų būtent žemėje kovoja dėl įtakos. Ir tai įtaka pasireiškia, nu, mes matom, kad kova vyksta taip. Vieni ten eina mitinguoja, kiti seime sėdi, statymus leidžia kažkokius taip keistis ar per siūlo keistis statymus. Šiandien tariant, kaip pat jų vienalinė justicija bandė prakišti, ne? Ir vat man pasakoja šitas Julius Paktas. Pasakoja tautį. Kad Norvegija lietuvių šeima per Lietuvos dieną, jo nepriklausybės. Tai vasario 16 išsikėlė vėliavą. Lietuvos vėliavą. Važiavo policija, interpretavo, kad tai yra ekstremistai ir atėmė vaikus visam laikui. Nes vaikai ne... Čia yra realus, taip, čia yra realus atvejis. Atė, tu iškėlė savo vėliavą, tu žiūrėjau, paaugusius vaikus atėmė visam laikui iš tavęs. Bando tu sakyti. Ne, nieks nepatikėtų, negali pasakyti, bet tai buvo. Tai ką aš noriu pasakyti, kad tos civilizacijos, jos demoniškos ir dieviškos, jos nuo netmenamų laikų kovojo dėl žmonių. Dieviška civilizacija nori, kad žmonės atsigręžtų į dievišką kultūrą, o demoniškos civilizacijos nori, kad atsigręžtų į demonišką kultūrą. Visais laikais buvo kova tarp gerų ir blogų. Tai seniau žudyti būdavo žmonės, dabar informacijų nelabiausiai būtų. Jo, dabar per informaciją, slėpima informacija. Tai va, tai reiškia demoniškos kultūros. Aš ką noriu pasakyti, kad jinai irgi yra kultūra. Ten yra savos tradicijos, ten yra savi mokytojai. Dvasiniai mokytojai ir vedose demonų dvasinis mokytojas. Yra, jo vardas yra Šukra Ačarija. Tai jeigu jūs tą asmenybę kreipstės, tai jinai va tas civilizacijas moko, Šukra Ačarija. O pusdėvių dvasinis mokytas yra Brihaspati. Brihaspati. Va, ir bet kokiu atveju tie mokytojai, ar tos civilizacijos, ar tos, jie duoda vedinės žinias. Nes vedose yra žinios, pavyzdžiui, kaip ką judoji magija ateina irgi iš vedų. Jinai irgi iš vedų ateina, jinai yra skirta žmonėm, kurie yra labai žemo mentaliteto, linkė dar turi visokių troškimų, troškimą valdyti, įtakot, kontroliuot. Jiem yra duodama, bet tose ritualuose yra garbinimas vis tiek durgos kitų būtybių, kad žmogus tobulėtų. Iš tos platformos kažkaip kad įkeltų. Nori kontroliuot, nori stebuklų, imk šitą mokslą. Bet tenai mantras yra įdėta. Ir durgos vardu, ir dar kažko, ir jisai tai darydamas valosi. Jis negali ateiti ir gėdot šventų vardų, nes jis, nu, kaip čia per daug švarų. Jam reikia kraują kažkokį išgerti, supranti, katies ar kokį gaidį ten, supranti, paukoti ar kažką.
Na, okei, duosim tokius ritualus. Jis gauna už tai reakcijas, gauna, bet vis tiek jį kelia pamažu. Net ir aborigenam duotose veduose, skaitose anksčiau, buvo net šitom laukiniam tauteliam duoti ritualai. Garbinti dvasias tam tikras, stichijų dvasias, pavyzdžiui, lietaus dievybė, lietaus dvasia, kokia laukų dvasia, giraičių dvasios, ūkių dvasios. Tai vat, reikia, ką aš noriu pasakyti, kad kada mes kalbam apie demonišką kultūrą, negalvokim, kad ten yra chaosas, ten yra labai labai stipri tvarka, labai griežta tvarka, ir tie žmonės yra labai tikintis, labai labai tikintis. Jų tikėjimas yra toks stiprus, kad mums mes negalime net kartais konkuruoti. Jie labai tiki į tamsą. Kaip sako, mes žinom, kad šviesa yra galinga, bet tamsa lygiai taip pat galinga, o dėl išneka. Jie pripažįsta, kad yra kūrėjas, kad yra pusdėviai, galingos būtybės, bet jie pripažįsta, kad jų demonai, jų būtybės yra lygiai tokia pat galingos. Tai kaip yra nekašipų. Įsivaizduokit, kad tas istorinis demonas, jau kur demonų demonas, jau kur ekstrim, kaip sakė. Jisai pripažino, kad yra Višnu, bet jisai pripažino, kad jis irgi stiprus. Ir kad su Višnu jis galės pasigalinėti. Įsivaizduokit. Tai vat jų tas pripažinimas, jisai yra labai toksai. Ir teisybės yra, ir yra iliuzijos. Ir pažiūrėkim, kokias askezės atliko Hiranyakašipu. Stovėjo ant piršto, ant nykščio vieno, jo, pakėlęs rankas, pakėlęs koją, ant vieno nykščio stovėjo, kiek ten metų, aš nežinau. Ten apie valgį kalbos nebuvo. Ir jį pradėjo termitai jėst visą kūną, jis vis tiek stovėjo, akis išėdė, plaučius, inkstų, žarnas, viskas suėdė, jis vis tiek stovėjo. Tai mums yra tiek toli, kad nu, jau fantastika atrodo, bet iš tikrųjų buvo tokios asmenybės. Ir kai jis įgavo galės, jis sako, aš noriu su Krišna susigauti. Nu, apsvaigo nuo savo tų galių. Iškiai, jų kultūrų yra labai labai, jie yra, nu, kaip sakyti, tikintis. Tik į kitas jėgas. Ir aprašo šimt Bhagavatam, kad, pavyzdžiui, atala, vitala, sutala, talatala, patala, nu, čia pavadinimai, tų planetarinių sistemų. Kad kiekvienoje planetarinėje sistemoje yra skirtingas Žemės paviršius. Vienur geltonas, kitur, pavyzdžiui, pas mus kokia yra Žemė. Rudai, juoda, ne, tokie. Tai ten, pavyzdžiui, gali būti balsva, gelsva, rausva, nu pati ta. Atitinkamai skiriasi augmenyje, atitinkamai skiriasi gėlės, paukščiai, augalai. Pavyzdžiui, yra kitose planetarinėse sistemose gyvūnai turi intelektą. Pavyzdžiui, šitie drakonai, kurie dabar paplitė, ne, visam pasaulyje kinų kultūroje. Drakonai. Nagus. Tai yra išmintingos būtybės, jos atrodo tarsi būtų gyvūnai kažkokie, bet iš tikrųjų tai buvo išminčiai. Ir vieni drakonai buvo išminčiai, darybingi, kiti buvo pikti. Ir nagos, o tai aš kai domėjausi apie tos reptilijas, jo, nagos, jų yra visokių atmainų. Ir vieni yra labai palankų žmonėm, kiti yra neutralus, o kiti yra priešiški žmonėm. Ir va tie drakonai, jie juk vieni būdavo palankus, kiti ne. Ir jie perteikdavo žinias, ir Žemė vyko šitie kraujomaiša su nago, su šitom reptilijom. Vyko nuo netmenumų laikų, vedose prašoma, kad Arjuna turėjo vieną iš žmonų nagą. Nagų princesė iškiai brido kažkaip jų per ką ir jį nustvėrė tą reptiliją. Reiškia moteris su pusiau moteris, pusiau reptilija. Su vodegas ir kažkaip. Ir jis norėjo, kad Arjuna su ją praleistų naktį ir duotų jai vaiką. Ir Arjuna sutiko. Reiškia, jau prieš 5000 metų vyko seksualiniai santykiai tarp žmonių ir kitokių gyvūnų būtybių. Ir yra, reiškia, palikonis iki šių dienų turi eiti. Nes jeigu tada vyko, kodėl dabar negali vykti? Nes šeimos tai toliau. Tai
tęsiasi. Ir turint mintį, kad tos šeimos yra labai išmintingos, nes nagos yra išmintingos, būtybės jos yra išmintingesnės negu žmonės. Ir jeigu vyko, jeigu buvo kuriamos šeimos, arba vaikai gimdavo, reiškia, yra jų palikomis iki šių dienų. Lygiai taip pat ir yra ne tik nagos, yra ir kitos gyvos formos. Tai vat iš žemutinių planetarinių sistemų, iš aukštutinių, į Žemę visą laiką galėdavo atkeliauti demoniškas ir dieviškas būtybės ir turėti ryšį su žmonėm. Pavyzdžiui, yra istorijos, kaip pusdieviai duodavo vaikus moteriai, žemės moteriai. Šitą bandavo mama, kaip jos vardas buvo Kunti dėvė, taip? Taip, Kunti. Penki pandavai buvo penkių pusdėvių. Pusdėvių reiškia ne mūsų žemės sistemos asmenybių vaikai. Arjuna buvo nuo Indros, Bhima buvo nuo Vajų, man atrodo. Judištira buvo nuo mirties dievo, nuo Yamaradžos. O Sahadeva ir Nakula buvo, man atrodo, nuo Ašvini Kumar. Tai reiškia, ir ten aprašo, kaip jie buvo pradėti. Jis išsikvietė su mantrom juos, jie žvilgsnių per atstumą ir apvaisino iššės. Nebuvo lytinių santykių. Ir gimė, ir pandavai turėjo savo vaikus. Tai reiškia, buvo ir su pusdėviais santykiai, ir su nagom į žemutinių sistemų. Iškia, ta žemė buvo tokia, vat, kaip viduryje, komunikavo su visais žmonės. Ir automatiškai turi būti reikia klanai ir šeimos to palikonimo. Ir tie vaikai be abejo turėjo visai kitas savybės. Jie kitaip matė, kitaip klausė, kitaip mąstė, kitokia atmintis jų buvo, kitoks kūnas, kitokie genai, DNA ir taip toliau. Nu, jau taip pat kitokie. Tai yra realu. Tik šiais laikais dabar tai yra paslėpta. O jeigu apie tai kalbėti, praktiškai naujuosis, sakys, nu, čia per daug. Bet iki šių dienų yra žmonės, kurie išlindė, šneka, kad va, yra laboratorijose, kuriuose toliau vyksta cross-breeding, tas vienas, ne? Nu, rūšis, gyvybės formos, net prie Hitlerio. Ir prie Stalino jau vertė santykiauti moteris su gyvūnais. Jau yra užfiksuota, čia yra Japonijoje baisius eksperimentus darė. Baisius. O kurie daugiau šneka, tai šneka, kad su kitų planetarių savo gyventojais tai daroma. Žiūrima, kokie vaikai gims, kokia pas juos fiziologija, psichologija ir taip toliau, taip toliau. Nu, kur tu dabar paviešinsi, kad tu čia po žemę 10 aukštų yra laboratorija ir vyksta šitie dalykai, taigi būtų skandalas, baisus. Bet jeigu jūs pasidomėsit, tokie žmonės išeina, šneka, gali tikėti, gali netikėti, aš tai tikiu dėl to, kad jau vietuose tai buvo. Tai yra natūralus dalykas. Ta prasme, demoniškas asmuo, norėdamas valdyti, jisai negali ramiai gyventi. Bet kurie žmonės negali ramiai gyventi? Kuo tu daugiau įdų turi, tuo ramiau negali gyventi. Tau reikia kažko. Nu, vat reikia. Tau neužtenka. Nu, normaliai ramiai gyventi, pastoviai reikia kažko. Pavyzdžiui, turi godumo, tau reikia ir to, ir ano, ir trečio. Turi geismo, tau reikia moteris keisti, ar vyrus. Ar pinigus kaupti. Turi pavydo, tu negali ramiai pasidžiaugti kitau. Tu visą laiką. Taip į demoniškos asuros, vat yra terminas. Bhagavad Gita'ai asura, tai yra demoniška būtybė, kuri nori valdyti kitus, natūraliai, jei, kol jinai kitų nevaldo, jai yra blogai, jinai reikia valdyti, tai dabar, kad kitus valdyti, reikia technologijas išrasti, kad galėtum stebėti, dabar ir ta buvo skandalas šitus su tos Snowden, jo, kur paviešino, kad NSA klauso visą pasaulio. Ir mūsų kompiuteris, ir Skype'ą netgi, ir Facebook'ą šloja.
Žinot, kad Zuckerbergeris gavęs oficialiai apdovanojimą iš centrinės žvalgybos valdybos. Jis sukūrė sistemą, nereikia CIA kurti jokios sistemos, Facebookas yra puikiai sistema, kaip rink duomenis apie žmonės. Tai va, ta kultūra pasižymi maksimalią kontrolę, labai stiprią hierarchiją, žiaurumu, brutalumu, ten nėra gailestingumo. Ir ten yra pagrindinė filosofija tokia žemutinių sistemų. Išlieka stipriausiai. Socialinis darvinizmas. Išlieka stipriausiai. Ir sociumas styguojamas taip, kad būtų natūrali atranka, silpnesni žūtų, stipriausiai išliktų ir tie stipriausiai tarnautų elitiniai klasiai. Patiems stipriausiai. Na, taip daro. Tai va, ta kultūra, jinai irgi ten yra, sakau, tobulėjimas, bet ten širdies nėra. Ir jeigu jūs pažiūrėsit atstovus, tu labai daugelis politikos, jos širdies čakra praktiškai, jos beveik nėra. Uždarytas va šitas centras. Apatinės čakros labai stiprios, penktą pasibėt, širdies, va, kaip tu vien su dangčiu. Viskas, nėra atjautos, jokios. Yra, va taip, matrica. Taip. O ten natūrali atranka. Ir pažiūrėkit, sociume silpniausių jau niekas negloboja. Jie tiesiog vat, prie akių, alkoholikų daugie, narkomanų. Žmonės nebetlaiko to konkurencinio atmosferos sudaryto sociume. Ir kuo toliau to didėja, aš skaičiau apie Kinijoje, kaip į mokslą eina vaikai, kokia baisi konkurencija mokslė. Kiek turi stengtis vaikas, kad įstotų į universitetą, nu, ant tiek sukurta tą įtampą, ir pažiūrėkim dabar Lietuvoj visų. Kuo toliau, tuo yra sunkiau įstoti, sunkiau kažką pasiekti, yra spaudžiamas toks kaip garas, karštis eina. Ką tai rodo, tai yra va ta kultūra leidinėje, reiškia, atmeta, nu, kaip Graikijoje buvo, Sparta, ne? Mesdavo ten tuos silpnesnius vaikus tiesiai į bedugnę, mesdavo ten, ar žudydavo į, niekam tikė. Jeigu negali grumtis, viskas. Šatrių buvo kultūra, iškai gimsta prakumpramaniškas žmogus, jis nori studijuoti, jam duoda kardais, tą kardą vos pakelia, visą gerą. Visai koks mentalitetas. Gyvuliai taip nesirgė visai. Tai va čia yra va, tų sistemų kultūra, aš tiesiog va, mėtų tokius va, akcentus, kad pajaustume, kad daugiau pas mus yra tos kultūros, taip, negu dieviškas. Yra daugiau va, tokiai tarsi nejauku gyvent, tarsi užuotos net nebėra. Kaimynas kaimyną gali išduoti, žinai. Darbuotojas darbuotoją gali paskūsti. Ypatingai girdėjau senukose, sistema visą paremta ant skundimo yra. Nu, visą tą. Reiškia, kad darbuotojas skundžia tą, nu, kolegą. Taip jie vienas kita, suprant? Tai va. Ir dabar automatiškai bando kažkaip tą šviesi kultūrą jai, su atjauta, užuota, garbinimu. Ir kažkaip labai sunkiai įeina, tai žmonės jau atsisuka. Tai vat aš tai norėjau tą paminėti, kad čia galima kalbėti, bet pagrindinis momentas, kaip pažinti tą visatos kosmologiją, yra į savo gyvenimą įleisti dievišką kultūrą. Ir kada mūsų gyvenime atsiranda daug dieviškumo, mes tas dieviškas civilizacijas pradedam jausti. Ir tos būtybės ateina ir kontaktuoja ir per tave pradeda daryti gerus darbus. O jeigu dar neteina, reiškia, dar dieviškumo trūksta. Ir visi tie dalykai, kaip laivybė, vegetarizmas, taip, atsisakyti azartinių žaidimų, kontroliuoti seksualinę energiją, skaityti šventraščius, giedoti šventus vardus. Tai yra dieviškos kultūros elementai, jie tą daro viršui. Ir jeigu tu pradedi daryti, tu jie eini jų tarpą. O jeigu tu pradedi kitus dalykus daryti, tu papuoli kitą kultūrą, tu visada kažkur papulsi. Arba po demonišką kultūrą, arba pas asuras, arba pas devas. Žemė niekados nebuvo independent, nu, kaip sako. Niekados nebuvo laisva. Čia reikia pamiršti apie laiką. Žemė visą laiką randasi kaip akmenukai pajūryje. Arba užlėja vanduo, arba užlėja oras. Nu, visą laiką kažkur randas. Žemė yra per silpna, kad jinai būtų nei ten, nei ten. Netgi paimkim Lietuvą, jinai yra per silpna, kad būtų ne su Briuseliu ir ne su Kremliu. Visą laiką arba ten, arba ten. Taip ir su žemės tipo civilizacija.
Jis visą laiką priklausoma, čia kaip vaikai, mes kaip vaikai esame. Mus pastoja augina kažkas. Arba demonai augina, arba pusdėviai augina. Technologijas duoda, šventraščius, kas duoda šventraščius? Nusileidžia iš aukštesnių civilizacijų, pranašas išneka. Tas. A jeigu nenusileistume, tai nesėdėtume. Kaip sako, džyva išsivaduoja iš visatos gyva būtybė. Tik vienu būdu. Jeigu visata per kiautus nusileidžia būtybė, kuri yra matė, kas yra už visatos kiautų, pabuvo Dievo kūriniai, jinai viena gali tik ir išvaduoti. Tas, kuris nematė, jis negali bylot, jis negali liūdėt, jis negali išvaduoti. Dėl to visi, kas atėjo Muhammedas, Jėzus Kristus, Buda, Krišna, visi, kas nužengė, visi turėjo patirtį apie dvasinę kūrinyje, realią patirtį. Jie davė šventraštį pagal vietą laiką aplinkybės ir žmonės semas iš to šventraščio žinių praktikuoja, gauna tą energiją iš dvasinio pasaulio. Kitu atveju neįmanoma išeiti iš šito kokono. Neįmanoma. Turi kažkas nusileisti ir duoti religiją. Ir iš savęs duoti energiją ir vest paskui save. Kitų variantų neišeina. Ir jeigu ne ant pirštų va, tos asmenybės čia kiuksuotume kaip reikalas. Nes duoti šventraštį autoritetingą gali tik tas, kuris matė Dievą, kalbėjo su Dievu. Tas gali šnekėti apie Dievą. Sakyt, kad jis taip atrodo, ne kitaip, o jis tokios spalvos kūnas, vat jo akis tokios, o ne kitokios. Ne siauros akis, kažtas. Nes vat būtent tokios, kaip lotosios, aiškiai, lotosios žiūrės. Vat tokios. O gal trikampiai. Sakytų, man trikampinės labiau patinka. Ne trikampis. Tato Prabhupada sako, Vedose yra tokios retos žinios. Pavyzdžiui, Dievo formos aprašymas. Kur tu rasi? Čia ne tai, kad mes geriausi, ne iš tos serijos, bet va, tu paimk šventraščių susidėk ant stalo. Į kur tu rasi aprašymą Dievo formos? Ir tai iš vedų yra keletas tik kūrinių, kuriuose yra aprašoma, kaip tas Dievas atrodo. Konkrečiai, kaip plaukai, kaip jo forma atrodo Dievo. Arba kaip atrodo dangaus hierarchija. Kaip atrodo Brahma, visatos architektas. Iki detalių. Kokias regalijas laiko rankose. Kaip atrodo, pavyzdžiui, meno deivė Sarasvati. Ką jinai laiko rankose? Ką Sarasvati laiko rankose? Muzikos instrumentai. Knyga. Muzika, tai reiškia, muzikos deivė. Knyga laiko. Mokslo deivė. Karaliukus laiko. Dangaus rojų valdovas, Indra, kaip atrodo. Agnis, kaip atrodo. Visi tie, nu kaip pas mus prezidentai turi prezidentinės mašinas, taip? Taip ir jie turi savo transportą. Pavyzdžiui, Brahma keliauja ant erdvėlavio, kuris turi kulbės formą. Bet dabar sugalvo. Čia turi būti paliūdyta. Tas, kuris matė, jis gali parašyti. Tu nebūnu ir tu iš vis nežinosi, kad toks iš vis yra esatos architektas, bet yra. Ir jis turi keturias galvas. Nu, jis jau viskas gerai, viso gerai. Keturias galvas. Kaip tai įmanoma? Neįmanoma iš medicininio požiūrio. Bet tai tavo ta medicininis požiūris negali net ląstelės į galą suprasti. Tai jis iš šiol naisiasi tas vienoje ląstelėje, kur yra kiek trilijonų pas mus. Ten tiek vyksta procesų, kad negali iki galo vienoje ląstelėje su. O jis jau komentuoja, kas gali būti ir ko negali būti visatą. Tai Brahma turi keturias galvas. Tokia yra vedų teorija. Nu, juokitės, ar ne. Aš mačiau, ką tik filmą gimė dvi sielos su sulipdytais kūnais. Vaikšto su tiem galvom, su tiem. Nematėt? Nu, tiesiog žiūri, negali patikėti. O taip va, viską daro kartu. Tik ten yra dvi sielos kūnai sulipę. Dvi galvas. Sprenti. Gali pasišnekėti vienas su kitas sulipę. Valgo, ne, bet viską kartu daro. Nu. Tai vadin, negali keturias galvas. Tai tik tai yra ribotumas. Nu. Taip yra asmenybė su keturiom galvom.
intelektas kosminis. Taip yra asmenybė ir jinai skrenda ant erdvėlaivio, kuris turi gulbės formą. Va tai yra vedinė informacija. Čia vedinė kosmologija. Ir jeigu toliau dabar šnekė, tai dar bus gražiau. Galiu pašnekėti. Tai jau, nesupranti, jeigu tu nepamatėjai meditacijos šitos asmenybės, to 50 metų gali šnekėti apie šitą keturgalvį, tau sakysi, nu, užtenka jau. 50 metų apie šitą keturgalvį, jeigu atsibūna tam. Arba Indra, kad gali ten, turi ginklus, vačią ginklą, jo, žaibo tipo ginklą, ten asmenybė leidžia. Nu, kokia asmenybė, ten krūviai susidaro, o taip, o fizikiniai, tiesniai. O čia yra asmenybė, nu jo, sako, primatai, sugalvoja, kad ten eina ten kažkas, ten paleido žaibą, ten lietutė čia pabarsti, žinai. Bet jeigu tu pasižiūrėsi, kaip tiksliai veikia metų sezonai, tai ta teorija yra dar durnesnė, kad čia viskas automatiškai vyksta. Nes labai viskas tiksliai vyksta. Kaip čia taip gali imti dabar ir viskas pradėti vykti? Pavyzdžiui, ateinam į salę ir susideda automatiškai kėdės, kamera čik įsideda, pat įskrenda į stovą, čik įsijungia, susifokuso viskas, pasideda vat, maistas ant altoriaus, viskas savaime vyksta, iš didžiojo sprogimo, vat, viskas čia rutuliojasi. Tai čia yra dar absurdiškai, ar ne tai? Tai jau išmintingiau, kad aš, pavyzdžiui, būnu prie jūros, tik matai, kaip ten stichijos veikia, jo? Ir viskas jiem automatiškai vyksta. Tai vat yra Brahma, yra rojaus valdovas Indra, yra Yamaradžas, kuris turi tokias galias, mirties dievas. Iškiesi, turi savo pavaldinius. Pavaldiniai vadinasi Šravanai, Šravanai ir Šravanės. Tai yra vyrai ir moteris, tai yra tam tikrą formą turinčios būtybės, kurios gali girdėti bet ką, bet kuriam visatos taške. Ir matyti. Ir jie užrašo tavo veiklą. Nei planšetinės kompiuteris, bet į kažkokias technologijas turi. Ir kada gyva būtybė palieka kūną, jie maražas kviečiasi savo pavaldinius, šravanus ir šravanės. Ir jos apie tą žmogų susako viską iki detaliai, ką jis buvo padaręs. Ir iškiai yra archyvas visatų, taip yra. Yra kronikos visatos, taip yra. Tik mums trukdo tos baisios asociacijos, kad yra serveriai, stovi, ne, rašinė. Nu, va, tas, nu va, va šitas labiausiai trukdo. Bet ta informacija gali būti kažkiek kitam pavidale užfiksuojama, ar ne taip? Gali būti. Pažiūrėkit su laikmenom, kitais diskais. Anksčiau buvo kokios mašinos, per pusę kambarį, jo? Ten atlikti operacijas. Dabar yra, nu nežinau, kvadratinė milimetro jau atlieka. Ir kokiais maštabais mažėja. Aš pažiūrėjau, kaip gamina mikročipus tos. Ten nesupras iš jas. Ir supras, kaip ta technologija atėjo. Ten tikrai atėjo iš kitų civilizacijų, nes tai yra iš tikrųjų. Nano technologijos. Nu, nano jo, iš viso. Dar didesnis pasaulis. Dar didesnė mistika. Kai ant adatos galiuko gali robotukas stovėti. Ir tas robotukas gali įti tavo kūną ir reikaliukus daryti su tavu. Nu, kaip sako, atsineša miltelių dėžutę, pastato ant gatvės ir tos miltelius išmiršo po visą Klaipėdą. Ir po kurio laiko išmiršta visą Klaipėdą. Čia labai lengva. Tai milteliai ten yra milijardai robotukų padaryti rankiai, nu, robotukai su naikinantis, pavyzdžiui, raudonosius kraujo kūnelius. Tai čia ne fantastika, tai yra daro, nu. Tik sakė, kad mediciniais tikslais pritaikys. Iškia, paberėm iš kokio kukurisniko tokius. Jie visą naikina, jie robotukai, jie veikiantis yra. Tokia dydžio, kad tu neturi instrumentų, kad jos neįmanoma jų apsisaugoti. Jie net ir pralys pro respiratorių. Jeigu vaikščiasi, vis tiek įkvėpsi, jie tau sunaikinti.